Sveiki, jūs sudėmėsi Raseinių krašto televizijos žinias. Ir štai ką matysite šią vakarą žiniose. Iš Radviliškio atvykęs augalininkystės konsultantas supažindino raseiniškius su naujausiais valstybės nutarimais dėl žemės tręšimo. Raseinių kriminalinės policijos skyrius po gana ilgo laiko turi naują viršininką. Raseinių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba perspėjo gyventojus dėl pakilusio vandens lygio. Lopšelėje darželėje Liepaitė mažieji auklėtiniai dalyvavo meninio skaitimo konkurse. Pagaliau taip ilgai lauktas ir sulauktas pavasaris pasirodo ne visiems kelio džiaugsmą. Tokios ilgai užsitęsusios žiemos pasekmės. Pakilęs vandens lygis ir apsemti gyvenamųjų namų rūsiai. Šalies žiniasklaida jau informuoja apie pirmuosius potvinių padarytus nuostolius. Štai praėjusią parą šalies ugniagesiai 8 kartus vyko pumpuoti vandenį iš apsemtų gyvenamųjų namų ir visuomeninių įstaigų pastatų. 6 pagalbos skambučių vakar buvo sulaukta Kauno apskrityje, po vieną Šiaulių ir Alytaus apskrityse. Mūsų rajone nuo pakilusio vandens lygio nuostolių patyrė kelios Ariogališkių šeimos, kurių gyvenamųjų namų rūsiai buvo apsemti. Raseiniuose kol kas yra gauta pranešimų iš seninijų, kad Ariogalos seninija yra pakilęs vanduo. Pakilęs vanduo tai visom Raseinių rajone, tik tai, kad yra nukentėjusių pranešimų apie apsemtus rūsius, yra Raseinių rajone. Tai upelis Taurupys, Ginevė, išlipė iš krantų ir užlėja gyvenamų namų rūsius. Raseinių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba prašo gyventojus būti atsargius. Prasidėjus potvinių patariama nėščioms moterims, ligonėms, senyvo amžiaus žmonėms ir vaikams iš potvinio zonos išvykti į saugesnį vietovę. Paliekant namus svarbu užsukti vandens ir dujų čiaupus, išjungti elektrą, pasimti dokumentus, vertybės ir būtiniausius daiktus. Tiems, kurie nusprendė nesikelti savo gyvenamosios vietos, patariama palaikyti ryšį su kaimynais ir būti pasirengusiems vieni kitiems padėti. Taip pat būtina pasirūpinti maistu, geriamuoju vandeniu, reikiamą aprangą, įsigyti būtiniausių prekių ilgesniam laikui. Prašoma gerai izoliuoti visus elektros laidus, kad neįvyktų trumpasis jungimas, o daiktus, kuriuos gali sugadinti vanduo, sukelti į viršutinius aukštus pastogės užsandarinti šulinius. Jeigu jūs užklupo namuose būnant, tai stengtis, aišku, paskambinti telefonu 112, kviesti gelbėtojus, jeigu patys negalite evakuotis, bet jeigu galite išeiti į aukštesnės vietas, jeigu yra numatomas potvenis, tai iš anksto išeiti ypač senolius, nėščias moteris, vyresnio amžiaus, tos žmonės, vaikus, iš karto išsikraustyti į saugesnės vietas, tai yra aukštesnės kažkur. Tai o jeigu jau pasiliekate, tai palaikyti ryšį su kaimynais, kad tai ištikus nelaimėje galėtumėt bent jau pagalbos pasišaukti. Praėjusią savaitę į Raseinių neįgalių dienos užimtumo centrą atvyko Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos specialistas. Į seminarą tema aplinkosauga ir tręšimo planavimas susirinko tie, kam aktualu ir įdomu buvo išgirsti, kaip reikia tręšti augalus, kad būtų tausojama gamta. Taipogi augalininkystės konsultantas informavo apie naujausius valstybės nutarimus dėl organinių trąšų laikymo. Šiandieną seminaro tema aplinkosauga ir tręšimo planavimas. Vienu žodžiu, kaip reikia tręšti, kad ir augalams būtų gerai ir būtų tausojama gamta. Apie pasikeitusią tvarką, sakykite, kas pasikeitė ir kodėl? Nu, čia aktualu turėtų būti ten jau tiems čia keitėsi, kas dėl organinių trašų. Nes čia mūsų irgi buvo ten, kaip sakom, valstybės priimti vyriausybės nutarimai, kad dėl to mėšlo laikymo, kad tik iki 10 jau sąlyginių galvijų, jeigu laiko, tai nereikia mėšlidžiai įsirengti, o virš 10, kurie jau laiko, reikia būtinai mėšlidės įsirengti. Bet kaip pastebėjo, kad daugelis ūkininkų tikrai nespėjo įsirengti iki, čia tas buvo reklamas iki 12 metų sausio pirmos dienos, tai paskui jau išėjo naujas, jau 11 metais naujas mėšlo tvarkymo įstatymas, kad jau nuo 10 iki 100, kurie laiko sąlyginių galvijų, mėšlidžių nebereikia rengti, bet užtenka rietuvės prie tvarto. Tvarkingai sudėtas mėšlas, kad niekas, kad srutos nebėgtų aplinkui ir jau pilnai to užtenka. Taip pat galima rietuvės taip pat krauti ir laukuose kažkur organinių trašų. Bet tik tais tie galima krauti, kiek tam laukui reikalinga. Čia irgi tas jau kad neteršti gamtos, yra tai paskaičiuota, nu jau ten, nežinau, paskaičiavo mokslininkai, kad 170 kg hektarą veiklios medžiagos.
tai vat, kad su organiniam trašom. Tai vienu žodžiu, jeigu mėšlo tonė, ten, mėšlo vienoj tonui skaičiuojama, kad yra 5 kg azoto veiklios medžiagos, tai vat kažkur laukui reikia nuo 35 iki 40, kad vat įsitekti tas normas. Vat ūkininkas turėtų žinoti, kad aišku, anksčiau ten pildavo ir 80 tonų į hektarą, bet jau būtų nusižengimas. Žodžiu, vat maksimum 40 tonų į hektarą organinių trašų. Ir vat tame laukė, jeigu ten pas tave laukas, ten pavyzdžiui, yra koksai ten 3 hektarai, nu tai tada išeitų į tą lauką, tu ten gali tokį rietuvę susikrauti 120 tonų, jau kad pat 40, jau ten daugiau negali krauti. Ir vat 6 mėnesius gali laikyti ir paskui jau ten iškratai, nes kiti ūkininkai klysta galvoje, vat prie tvarto negalima, aš kažkokį lauką paskirsiu sandėliui vienu žodžiu ir ten sandėliuosiu organinės tas trašas, taip negalima, jeigu ten kažkoks tai hektariukas ir ten pili, ten kalnus didžiausias. Tik tais kiek tam laukui galima reikia. Tai va toksai reikalavimas. Paskui dar atsirado reikalavimas, kad kad va tie, kurie ten laiko ten nuo 10 iki 500 sąlyginių ten srutas ir skystą mėšlą, tai jis turi būtinai kažko tai uždengtas, kad gazuotas negaruotų į atmosferą. Tai ten tinka viskas ir šiaudai ten ar kažkokios tai ir pats tas tirštas mėšlas, kad ten jis ten paskleidė, užsideda tokia pluta ir skaitos tuos rūtų, tas amoniakas neina į atmosferą. Vat. O jau nuo kurie laiko daugiau kaip 500 sąlyginių galvijų, tai tiems nuo 2014 metų sausio pirmos tas reikalavimas, nuo kitų metų jau bus, reikės uždengti jau taip, kad kažkur tai srutos ir ten palaida bala kaip negalės būti. Taip ir paskui tas trešimo planas irgi, vat, jeigu anksčiau būdavo 100 hektarų, jeigu kad treši organiniam trašom reikalingas trešimo planas, dabar jau nuo, čia tas jau nuo 11 metų buvo, padarė 50. Jeigu ūkininkas trešia 50 hektarų organiniam trašom, jam reikalingas trešimo planas. Ir jo, to trešimo plano niekur nereikia nešti, bet jeigu atvažiuoja aplinkosaugininkai, jo paprašo ir jis turi pateikti aplinkosaugos darbuotojams, vat yra tas trešimo planas, viskas, laukai pažymėti, aš tas grafikas, kokiais mėnesiais aš pradedu trešti ten. Vat. Nu, taip pat irgi atsirado ten tie reikalavimai, nu, tas organinių trašų paskleidimas nuo lapkričio 15 iki balandžio 1 negalima trešti mėšlų. Arba jeigu pavyzdžiui, lapkričio 15, jeigu neišeina, bet dar būna, jau pavyzdžiui, užsninga anksčiau. Jeigu užsninga ar pašala, tada irgi jau nebegalima trešti. O šiemet, gal turbūt girdėjot, vyriausybė priėmė tokį nutarimą, kad tokie buvo ruduo toksai, kaip sakoma, drėgnas šlapias, tai turbūt tą lapkričio 15 pratesė iki gruodžio ten pirmos kažkur dienos. Dar šiemet ūkininkai galėjo trešti. O tai vat irgi balandžio 1, tai šiemet irgi, kaip sakoma, jau nuo balandžio 1 pagal įstatymą galima trešti, bet sniegas irgi, tai vat irgi negalėjo ūkininkai išvažiuoti, kurių lagūnos pilnos, tai jau, kaip sakoma, problemų tada susidaro. Taip. Sakykite, jūsų minėti pokyčiai, ką tai duos paprastam vartotojui? Paprastam vartotojui? Nu, čia nežinau, čia daugiau gal irgi yra žiūrima į, kaip kalbėjau, į tuos aplinkosauginius toks reikalavimas, kad va ta, nes tos įvairios direktyvos, nitratų direktyvos, to pažangaus ūkininkavimo kodeksas, nu, kad čia gal daugiau, žiūrima, yra į gamtą. Ūkininkas jau vasarą, nuo birželio 15 iki rugpjūčio 1 dienos, negali trešti organiniam trašom. Įskyrus ten pievas, ganyklas ir plotus, kur bus trešiami, siejami ten žemkenčiai. Ir taip pat švenčių ir išeiginėm dienom. 100 metrų nuo gyvenvietės, nuo gyventojo, jam be jo sutikimo, arba 300 metrų nuo gyvenvietės, be seniūno sutikimo. Vienu žodžiu, jeigu ten ūkininko laukai kažkur 200 metrų prie kažkokio tai gyvenvietės, tai jau švenčio ar išeiginėm dienom jis ten to mėšlo negali kratyti, jau turi gauti seniūno sutikimą, kad vat, galima. Mineralinių trašų dabar vat, irgi išeis, kaip sakoma, jau ta redakcija priimta, tai gegužės 1 dieną pasirodys įstatymas naujas, kad ten
jau truputį ten ūkininkai ir nu, sandėliuoti ten, jau sandėliavimas ten numatytas, nu, kaip sakoma, dar nepasirodęs, tai negali ten kažką daug tokio jau ir pasakoti, bet kad vat jau bus irgi nuo gegužės pirmos dienos, ten toks vienas iš reikalavimų, kad jau ūkininkas turės pildyti trašų, ten tas nurašymo žurnalas toksai yra, bus, kad ten parašyti, kur trešia, kiek trešia, kokias trašas trešia, ir vat ten tą žurnalą jau užpildyti ir tą jau skaitos, jeigu ten tuos dokumentus visus laikyti, jau užpildo žurnalą 5 metus. Bet vienu žodžiu, irgi jau valstybinio augalų apsaugos tarnybos darbuotojai tą dalyką tikrins ir aišku, jeigu to nebus, jau kažkokios tai taikys sankcijas. Raseinių policijos komisariate nematytas veidas. Jau 4 savaitę kriminalistikos skyrius turi naują viršininką. Ne vienerius metus Raseinių policijos komisariatas neturėjo kriminalistikos skyriaus viršininko. Ir tai be jokios abejonės turėjo nemažai įtakos ne tik šios skyriaus pareigūnų darbui, bet visam komisariatui. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Egidijus Lapinskas ne kartą spaudos konferencijose yra pabrėžęs šią problemą. Ir štai dabar, jau 4 savaitę, prie naujos aplinkos ir naujų pareigų pratinasi iki šiol ilgą laiką dirbęs Šiaulių apskrities organizuoto nusikalstamumo tyrimo biuro viršininku Remigijus Dereškevičius. Esu Remigijus Dereškevičius. Vidaus reikalų sistemoje pradėjau darbą 1993 metais. Gegužės 17 dieną. Pradėjau dirbti Šiaulių rajono policijos komisariate, ekonominių nusikaltimų tyrimo skyriuje. Išdirbau ten 1,5 metų ir toliau darbą tiesiau Šiaulių apskrities vyriausiojo komisariato, tuometinės Šiaulių miesto vyriausiasis policijos komisariatas, organizuoto nusikalstamumo tyrimo biure. Ir visą tą laiką iki šių metų kovo 25 dienos dirbau Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato organizuoto nusikalstamumo tyrimo biure. Paskutinės pareigos buvo biuro viršininkas. Šiuo metu esu čia, Raseinių rajono policijos komisariate. Iš tikrųjų taip susiklostė aplinkybės, kad teko pasirinkti kitą darbą. Dėl, kaip aš suprantu, visiems žinomų priežasčių, nes prisijėmiau atsakomybę už tą situaciją, kuri įvyko pas mus biure. Ir kaip minėjau, todėl esu čia. 4 savaitę dirbate. Kaip sekasi dirbti? Taip, iš tikrųjų 4 savaitę dirbu, susipažįstu su situacija, su teritorijom, su žmonėm, su aplinka. Aišku, pradžioje iš tikrųjų yra problemų, nes niekas nepažįstama, tačiau laiku bėgant tikiuosi, kad tikrai susipažinsiu. Tuo labiau, kad Raseinių kraštas tikrai gražus yra. Ateis pavasaris, dar tas grožis išryškės. Taip, kad manau, tai ir darbui padės, ir kitiems visiems dalykams. Problemos, sakykite, kurias matote, galbūt skyriaus darbe, policijos darbe ir kaip planuojate spręsti? Problemos, tai pirmiausia, kad dirbam su tais resursais ir ištekliais, kuriuos turim. Policijos šūkis, kaip žinote, yra ginti, saugoti, padėti. Tai kiekvieną dieną stengiamės įgyvendinti šį šūkį su tais resursais, kuriuos mes turime. Aišku, problemų kaip ir kiekviename padalinėje yra, jas tengiamės identifikuoti ir problemas spręsti. Pirmiausia, tai būtų galbūt kriminalinės žvalgybos darbo organizavimas pagal naują kriminalinės žvalgybos įstatymą. Tai būtų pagrindinis, sakykime, mano uždavinys, pradedant darbą. Kitos problemos, aišku, jos yra kasdieninės, darbinės ir sprendžiame kiekvieną dieną jas. Kažkokių ypatingų problemų, sakykime, neišskirčiau. Tos problemos yra kaip ir visoji policijoje šiuo metu, tos pačios. Jūsų paties viršininkė, kokie yra lūkesčiai? Lūkesčiai, kaip ir minėjau, kad padėt žmonėm, kad rajono žmonėm, kad kolektyvas, su kuriuo aš dirbu kiekvieną dieną, kad jis turėtų darbinę aplinką, kad galėčiau jiems padėti įgyvendinti tuos uždavinius, kurie yra iškelti mano, sakykime, skyriaus darbuotojams ir savo patirtimi, kuri šiais metais jau bus 20 metų, kaip dirbu sistemoje, iš tikrųjų padėti jiems. Ta prasme, spręs tuos uždavinius ir problemas, kurias, sakykime, galėčiau savo
patirtimi, mintimis, darbais įgyvendinti. Nėra nieko nuoširdžiau ir jautriau, kaip iš darželinuko lūpą girdėti pirmuosius mintinai ir raiškiai išmoktus eilėraščio posmus. Šiandien lopšelėje darželėje Liepaitė vyko mūsų krašto iki mokyklinio ugdymo įstaigų vaikų meninio skaitimo konkursas. Net 26 pasakoriai iš visų Raseinių rajone esančių lopšelių darželių drąsiai stojo prieš komisiją ir deklamavo išmoktus eilėraščių posmus. Jaudulys matėsi ne tik mažųjų skaitovų akise. Eilėraščių posmus paskui kartojo ir mamos, ir auklėtojos. Ar bijojai sakyti eilėraštuką? Ne. O ir ilgai reikėjo mokytis? Ilgai. Nežinau. Ar jaudinais? Ką? Ar jaudinais įtanais? Drebėjo šiandien? Drebėjo. O kiek laiko mokinais eilėraštuką? Kiek laiko eilėraštuką mokinai? Neprisimeni. O kas padėjo pasiruošti? Mamytė ar auklėtoja? Auklėtoja. O tau patinka eilėraštukai? Taip. O knygutės? Irgi. Irgi patinka? O vardą pasakysi? Koks tavo vardas? Saulė. Saulė? Koks gražus vardas? Ačiū. Ar dažnai paskaitot knygutę? Kiekvieną vakarą. Ir ką labiausiai mėgsta? Pasakas. O kokias? Apie princeses. Labiausiai patinka. O iš kur esate atvykę? Iš Girkalnio. Sakykit, ar jūs pati skaitot savo? Taip. Yra tokia teorija, kad kuo toliau, tuo mažiau žmonės skaitys. Kaip jūs tai? Nemanau, kad taip mažiau, bet kam patinka, manau, netraistas pomėgis. Garbinga komisija, išklausiusi visus skaitovus, išėjo susumuoti rezultatų. Tikrai ne pirmą kartą, jau jis vyksta keletą metų. Forma yra pasikeitus. Taip, šiemet atsiskyrė iki mokyklinio amžiaus vaikučiai ir prieš mokyklinio amžiaus. Anksčiau darydavom kartu, o dabar šiemet atskiriam. Komisijos laukia toks, sakyčiau, titaniškas darbas. Kaip jūs šiai išrinksit pačius tos gabiausius, nes žiūrinti visus, tai iš tikrųjų ir graudu, ir nuoširdu, ir džiugu. Taip, iš tiesų labai sunku vertinti, nes vaikai ruošiasi ir pedagogės juos rengia. Tai, žinoma, labai atsakingas darbas. Nežinau, tiesiog kaip mums pavyks, bet turim tą darbą įveikti ir padaryti, aišku, išrinkti laureatus. Ar skiriasi vaikai, sakykime, per tuos 5 metus vis tiek stebite? Ar yra tiesa tai, kad vis dažniau yra kalbama, kad šiuolaikinės technologijos nurungs knygą, nurungs skaitymą, nurungs poeziją? Maži vaikai ko gero daugiau skaito knygutes, nes tai ir tėveliai, ir pedagogės juos ragina tai daryti. Ko gero tai ryškėja vyresniam amžiui, kada vaikai jau daugiau linksta prie tų kompiuterių. O mažam amžiui, man atrodo, kad nepastebiu tokio skirtumo, kaip sakoma, didelio. Vaikai mėgsta knygutes. Suskaičiuoti rezultatus ir paskirstyti vietas pasirodo, kaip ir prognozavome, tikrai užtruko. Komisijos pirmininkė prieš paskelbdama rezultatus kalbėjo, nugalėtojais esate visi, nes šiandien čia vyko jau rajoninis meninio skaitimo konkursas. 3-4 metų grupėje laurete tapo Ugnė Muraitė, Ariogalos lopšelio darželio auklėtinė, ją parengė auklėtoja Reda Blinkienė. 5-6 metų amžiaus grupėje laurus nuskynė Loreta Radzevičiūtė, Raseinių lopšelio darželio Saulutė auklėtinė, konkursą ją ruošė Alytė Ramanauskienė. Meninio skaitimo konkurso vedė lėlėmis virtusios Liepaitės darželio pedagogės Ina Kringelienė, Rita Gurskienė ir Violeta Paulauskienė. Dėkoju už jūsų dėmesį ir susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu.